Sekmadienį ryte popiežius Pranciškus vadovavo viskupų sinodo jaunimo užbaigimo šventosioms mišioms, kurių homilijoje, remdamasis aklojo Elgetos Bartimėjaus ir Jėzaus susitikimu, kalbėjo apie klausimąsi, tikrą artumą ir liudijimą tikėjimo kelyje. Visų saugusiųjų vardu jis atsiprašė jaunuolių, kad šie lieka dažnai neišgirsti. Visiems klausytojams jis rekomendavo tęsti Dievo darbą Dievo būdu, nepateikti savo idėjų tarsi Dievo. Kai tikėjimas susitelkia vienai doktrinos formulės, rizikuoja kalbėti vien galvai ir nepaliesti širdies. Ir kai susitelkia vienai veikimą, rizikuoja tapti moralizmu, socialiniu veiksniu. Tačiau tikėjimas yra gyvenimas, yra mūsų gyvenimą pakeitusios Dievo meilės išgyvenimas. Negalime būti doktrinistai ar aktyvistai. Esame kviečiami tęsti Dievo darbą Dievo būdu, tapdami artimais, jam tarpusavyje su broliais. Artumas nėra antraeilis, tai tikėjimo esmės perdavimo šerdis, kalbėjo šventasis tėvas. Vicini ai fratelli.